nes dabar Dieve laisvė esi. O dangiškasis Tėve, Jėzus Kristus vardu, priimk iš mūsų šį garbinimą ir šlovinimą, šį mūsų tautai gedulo ir vilties dienos įvykį paminėti, kai šimtai tūkstančių Lietuvos gyventojų, vyrų, moterų, vaikų, senukų, taikių gyventojų buvo išduoti, parduoti pasauliui, parduoti melui, parduoti šetonui ir išvežti į Sibiro platybės, kad būtų sunaikinti ciniškai, tyliai. Viešpatie, priimk iš mūsų šį garbinimą ir šlovinimą už tuos, kurie nesulenkė kelių prieš kolaborantus, prieš bolševikus, prieš fašistus, prieš antisemitus. Viešpatie, priimk šlovę ir garbę už tuos brolius ir seseris, kurie buvo nukankinti Rainių miškelyje 1941 metais. Viešpatie, būk pašlovintas tų mūsų brolių ir sesių krauju, meilė tėviniai, meilė tiesai, meilė šeimai. Dieve, kurių dėka mes viešpatie turime taiką šiandien, turime gerovę, palaiminimus. Visagalis Dieve, mes tau dėkojame šį taikos, ramybės, palaiminimų, galimybių laikmetį mūsų Kretingos miestui. Dėkojame už privačią nuosavybę. Viešpatie dėkojame kol kas vis dar už žodžio tikėjimo laisvę. Dėkojame viešpatie už tas pergalės, kurios leidė per tuos paskutinius metus patirti iš tavęs, neleidžiant genderistam, neleidžiant sodomitams, bolševikams, visiems tiems, kurie viešpatie skleidžia pragaro vertybės Lietuvos jaunimui, kurie tvirkina Lietuvos vaikus ir šeimas. Tėve, dėkojam tau už tą tavo pergalę, kurią tu, Tėve, išlaikė iki šios dienos. Viešpatie, dėkojam už tuos brolius ir sesės lietuvius, kurie neišvyko iš Lietuvos, kurie pasiliko, kad ir sunkiom sąlygom ir toliau šiandien ginti Lietuvos laisvę, melsis, nepasiduoti pasaulio dvasiai, nepasiduoti tiems, kurie skelbiasi esą laisvės demokratijos gynėjai, o yra išdavikai, kurie pardavė Lietuvos šeimas ir pasiruošė toliau parduoti Lietuvos vaikus tiems, kurie sumokės jiems brangesnę kainą. Viešpatie, dėkojam už tos didvyrius, tie, kurie žuvo už Lietuvos laisvę, už Lietuvos partizanus, už tuos, kurie neišdavė Lietuvos, už Lietuvos politikus, kurie buvo sušaudyti, kurie atkentėjo kankinimus. Dieve, bet šiandien, Dieve, mes atsiprašome už visas padarytas nuodėmes, savo asmeninės nuodėmes. Viešpatie, tavo akivaizdoje šią dieną, gedulo ir vilties dieną mūsų tautoje Žemaitijoje, atsiprašom, Dieve, už visas išdavystės, kurios buvo padarytos Lietuvos vyriausybė, už tuos išduotus ministrus, pačių Lietuvos nepriklausomos, vis dar nepriklausomos Lietuvos vyriausybės išdavystės, kurie pardavė bolševikams mūsų Lietuvos gynybos ministrą, saugumo ministrą, kurie buvo sušaudyti. Dieve, atsiprašom už bet kokią neteisybę, kuri buvo padaryta ir vis dar tebedaroma šiandien Lietuvos vyriausybėje. Atsiprašom viešpatie už visus įstatymus ir bandomus įstatymus priimtus prieš šeimą, už kūdikių, kiekvieną dieną po 10 nužudytų kūdikių Lietuvoje. Karas viešpatie pasibaigė prieš daugiau kaip 70 metų, o Lietuvos vaikučiai kasdien po 10 yra nužudoma Lietuvoje. Viešpatie, atsiprašom už tą bedevystę, už tos sodomizmo, genderizmo nuodėmes mūsų tautoje. Atsiprašom viešpatie už bet kokį abortą padarytą mūsų tautoje. Atsiprašom viešpatie už visus netorus, bedieviškus įstatymus, kurie buvo priimti ir bandoma juos priimti. Gailimės viešpatie dėl to, atgailaujam ir meldžiam viešpatie pasigailėti.
Tiesiog, kuris dabar esi, girdi, kur tu bebūtum, jeigu tu esi šiandien su lietuvių tauta ir tiki, kad Dievas gali pasigailėti mūsų tautos, tiesiog kartok paskui mus širdyje ar garsiai. Viešpatie Jėzau Kristau, gyvojo Dievo sūnau, pasigailėk manęs nusidėjėlio. Viešpatie Jėzau Kristau, gyvojo Dievo sūnau, pasigailėk manęs nusidėjėlio. Viešpatie Jėzau Kristau, gyvojo Dievo sūnau, pasigailėk manęs nusidėjėlio. Viešpatie Jėzau Kristau, gyvojo Dievo sūnau, pasigailėk mūsų nusidėjėlio. Viešpatie Jėzau Kristau, gyvojo Dievo sūnau, pasigailėk mūsų nusidėjėlio. Viešpatie Jėzau Kristau, gyvojo Dievo sūnau, pasigailėk mūsų nusidėjėlio. Viešpatie Jėzau Kristau, gyvojo Dievo sūnau, pasigailėk mūsų tautos, Žemaitijos, Lietuvos ir visų mūsų, kurie įskaudinom tave, Viešpatie, kurie nesilaikėm tavo 10 dievų sakymų. Ir tokiu būdu, Dieve, užsitraukiam ir vieną okupaciją, ir kitą, ir šiandien esame išvakarėse dar baisesnės okupacijos, jeigu neatsiversim. Maldavim dangaus Tėvę tiesiog dabar, šią akimirką, prašydami malonės, pažvelk dabar į mūsų Kretingos gražų, išpuoštą, išsatskintą miestą. Viešpatie, pažvelk į visą mūsų Kretingos miesto gyventojų privačią nuosavybę, iš tuos gražius automobilius, išpuoštus namus. Viešpatie, pažvelk išgražintą Žemaitiją, Lietuvą, Lietuvos miestus. Dieve, pažvelk savo meilę žvilgsniu ir maldaujam savo meilę šviesą nušviest bet kokią esančią mumise tamsą, blogį. Kad bet koks blogis, ar tai būtų bolševikinis, fašistinis, genderistinis, sodomitinis blogis neturėtų įtakos, negriautų Lietuvos jaunimo žmonių, šeimų sąžinės ir protų. Viešpatie, ištark tavo gydantį, laisvinantį žodį visiems Lietuvos vyrams ir moterims, kuriems Dieve suteikė laikinai galios pultelį būti valdžioje tam, kad ne viešpatautų, bet kad tarnautų mums tavo Dieve.